Štai, dabar pakalbėsime plačiau apie taip vadinamą programos vykdymą pažingsniui, arba trasavimą, arba debuginimą. Turim paprastą programėlę, kuri turi savyje ciklą. Čia ciklo pradžia, čia pabaiga. Tame cikle atlieka kelis veiksmus, patikrina dar sąlygą ir pagal ją dar vieną veiksmą bando daryti. Ir čia baigia darbelį. Galim paleisti ją. Ai, kas yra NDD-sis? Ciklo, kaip sakant, dar neprašiau, tai jau saprašysiu. Const int NDD-sis lygu, tarkim, 7. Kaip tai atrodytų? Kažką prirašė. Na. Dabar kaip viskas vyko? Mums labai įdomu. Mes galim naudotis taip pat vykdymo pažingsniui, arba galima naudotis taip vadinamais breakpointais, tai yra sustojimo taškais. Vykdymas pažingsniui visada prasidės nuo main funkcijos. Bent jau konsolės programuose, tai yra tekstinio lango. Ir vykdoma. Dabar mums aišku įdomu, kokios reikšmės yra pas tai. Galim užėję ant kintamą reikšmę gauti. Arba galime nueiti į run, kur čia add watch, ir įrašyti kintamąją vardą arba išraišką, pavyzdžiui, i. Ir ją stebėti. Ją galima įsidėti kažkur tai, na, iš tą, tarkim, sritį polangį, tą watch langą. Jeigu netyčia jį uždarysite, galima sugražinti view, debug windows, ir čia yra kažkur watches. O, atsirado. Taip, dabar matom, kad i yra lygus 0. O kam bus lygus i liekana dalybos iš 2? Tiesiog paspaudžiam dabar žemiau ant eilutės 2 kartus ir mums ta išraiška iškart duos. Jinai lygi 0. Tai, kai jinai lygi 0, sekančio įmu mes vykdysim veiksmus esančius sąlygos sakinio viduje. Taip, atspausdino, kad lyginis ir dabar atspausdins perėjimai naują eilutę. Taip, toliau. Kai esame už ciklo ribų, va dabar jis net sako, nežinau, kas yra i, undefined. Nes jis dar neįlindo į ciklo vidų. Tačiau jis jau sugeba patikrinti šitą sąlygą. Taip, sekančio įmu, kai mes jau esam ciklo viduje, matom, kad i pasidarė lygus 1. Na, ta ir išves. Tik šiuo atveju šita sąlyga, kad i dalybos iš 2 liekana, yra 1 lygi. Reiškia, pati sąlyga netenkinama. Galima pažiūrėti, ar nei true ar false. Taip, šiuo atveju visa šita sąlyga yra false. Dėl to praleido šitą žingsnį, ne žingsnį, bet veiksmą, ir šoka į naują eilutę. Jeigu šiek tiek atsibosta, galima pasidėti, pavyzdžiui, breakpointą ir tuomet galima keliauti kiekvieną kartą tik iki breakpointo nušokti. Paspaudžiau F9, nubėgo iki breakpointo, tada galiu jau pažingsniui vėl eiti. Na ir taip visą programą galiu prabėgti. Pavyzdžiui, noriu nušokti patį jau ten, kur baigės visi veiksmai faktiškai, paspaudžiau, kad tik tais va, prieš pat gražinant return, jisai sustotų, paspaudžiau, dabar laukia, kol enterį spustelsiu ir atėjo čia, dar porą įimų ir programa baigys. Kaip ir paprasta. Dabar dar įpainėjom funkciją. Tarkim, kad norime atspausdinti dar ir į kvadratą. Tas kvadratas tebūnie spausdinamas, na kur, kad ir čia, per tarp atskirtas i, funkcija nuo i, irgi gražins kažkokį rezultatą. Ir dar padėsim tarpą irgi. Taip. Taip. Nu, pabandom. Taip, galim F8 spausti. Pasidedam langą patogiai.
Ir važiuojama. Galim pažiūrėti ir n kam lygus. Jis jau žino, kad lygus 7. Smagu. Taip, į 0. Spausdinam 0, 0. Prabėgam toliau. Į 1. Spausdins 1 ir 1. Dar neįdomus skaičiai. Ta funkcija kaip kvadratą gražina. O čia jau įdomiau. Kai į lygų 2 kvadratas 4. Kaip manot, lyginis ar nelyginis? Na, tai jūs pamatysime. Savado lyginis. Taip, o kaip sužinot, kaip vyksta veiksmas pačioj funkcijai? Du variantai. Galim pasidėti čia, spustelį su pele, ties jos pavadinimu, irgi breakpointą. Ir dabar jisai automatiškai, kai būna iškviečiama funkcija, nušoka į jos kodą. Ir toliau žygiuojama. Galim dabar žiūrėti funkcijos vidaus kintamosius. Rezultatas. Kol kas jis yra neapibrėžtas, bet koks skaičius ir x'as. X'ą tai jinai gavo. Jinai čia gavo tai, kas buvo i, pasidarė x'u funkcijos viduje. Nes tai buvom pavadinę. Tarp kitko, pačios i reikšmės mes šitoj vietoj nematom. Nes funkcija apie nieko nežino. Jinai yra kažkur tai už jos suvokimo ribų. Taip. Žengiam žingsnį. Rezultatas gavo reikšmę. Ir žengiam žingsnį, ją gražino, funkcija baigės. Jis tada automatiškai sugrįžo į tą vietą, kur buvo iškviesta. Ir peršoko į naują eilutę. Taip. Žingsniuojam toliau. Kitas būdas įlysti funkcijos vidų. Galima be breakpointo. Reiškia, žingsniuojant, kai esam toj eilutėj, kur bus kviečiama funkcija, renkamės ne taip vadinamą step over su F8, bet trace into F7. Ir jisai automatiškai įlys į visas funkcijas, kurias ras toj eilutėje. Reiškia, taip. Ir tai mums leidžia tada pažiūrėti, kaip keisis čia reikšmės. Rezultatas keičiasi, x'as keičiasi, funkcija baigėsi. Ir matote, kai mes išeinam iš funkcijos lauk, jos viduje buvę kintamieji vėl mums tampa nebežinomi, nes jie dirba tik tais funkcijos viduje. Taip, tačiau funkcija gražina rezultatą tokiu būdu, reiškia, gali bendrauti su programa. Gauna argumentą, gražina rezultatą. Mūsų atveju rezultatą iš karto spausdinam čia. Taip. Na, taip galim šaliuot. Arba, pavyzdžiui, norim, kad sustotų tik tais sąlygos viduje. Tai mes dabar galėsim su run visada vykdyti ir jis mums sustos tik tais toj vietoj, kai bus vykdoma tai lūtė. Tai yra praleis nelyginius skaičius ir sustos tik ties lyginiais. Ir daugiau čia jau lyginių nebebus, nes baigsis mūsų ciklas tuoj. O kodėl jis baigsis? Nes šita sąlyga, kokia bus? Ha, negali pamatyti. Keistuolis. Nes jis dar nėra ciklo viduje. Nu tai ką darysi? Taip, ir reikės paspausti Enter. Arba tiesiog galim nutraukti vykdymą, jeigu mums dėl kažkokių priežasčių to reikia, pasirinkę program reset. Tik niekada be reikalo neskubėkit uždarinėti to juodo lango, programos vykdymo pradžioj. Tarkim galvoju, oi, programa pakybo, aš tą langą uždarysiu, ir tada jau programa visai pasimeta, sekančiai mū, meta error.